visiems, šiandieną vėl susitikame su jumis mano virtuvėje. Ir ką šiandien gaminsim? Ogi gaminsim eksperimentinį patiekalą. Gal kažkas iš jūsų ir yra gaminęs, bet aš tai gaminsiu pirmą kartą. Tai želė iš išrūgų, kadangi darau varškę ir vis likdavo išrūgų, kurias išpildavau, bet aš vis prisimenu, kad mano bobutė su išrūgomis plaudavo plaukus arba veidą. Aš nedrįstu, nes aš nemanau, kad liks geras kvapas išplovus plaukus su išrūgomis. Tai vat, nekreipkite dėmesį į mano virtuvę, jinai apkrauta, ką tik valgėm koldūnus ir puodė verdu sultinį, nes gyvenimas apsirgo. Tai būna kiekvieną rudį. Tai vat, ir ką dabar darysiu? Aš greit nufilmuosiu visą eigą, ką aš daru. Ir po to matysim rezultatą ir skonį. Tad likit čia, su mano kanalu. Mums reikės porą šaukštelių citrinos sulčių, čia nekirkit dėmesio, čia varškė. Ir litro išrūgų, vanilės esencijos. Ir turbūt apie 10 arba 12 šaukštelių cukraus. Aš naudoju rudąjį cukrų, kuris baigės ir dabar negaliu jų parodyti. Ir pamiršau paminėti, kad mums reikės dar želatinas. Nors čia rašo, kad vienam litrui užteks šito 20 gramų želatinos, bet tai gausit drebučiai, o ne želė. Aš noriu tokios, kad pjaustytum su peiliu, tai aš dėsiu 40 gramų į litrą išrūgų. Įpilsiu truputį į puodą, kad ištirpinti jame želatiną. Pilu po truputį likusias išrūgas. Supyliau stiklinį indą, tai geriau nei plasmasinis, nes neprisigers kvapų. Pastovės kambario temperatūrai kol ataušo, po to dėsiu šaldytuvą, turbūt 12 arba nu iki ryto. Nu gerai. Va, kaip jinai atrodo. O kokia želė būna? Tikrai? Aš pavadausiu. Kuris labai dėlis.
kad nebūtų apnaudžiai. Aš ir sakiau, galima į šaltieną įdėti, kad būtų sveikiau.